Sveiki, arba tikiuosi, kad sveiki. Atšalus orams atėjus rudenį prasideda ir peršalimai. Ir tada kyla klausimas, kaip tokiais atvejais planuotis treniruotės, kada galima treniruotis, kada negalima. Pirmoji taisyklė būtų, jeigu turite temperatūros, tada treniruotis nereiktų. Kada galima treniruotis po to, kai turėjote temperatūros? Tebūnie temperatūros turėjote šeštadienį ir sekmadienį, pirmadienį jos jau nėra. Pirmadienį treniruotis dar nereiktų. Lengva, pirmąją treniruotę galite atlikti antradienį, bet pabrėžiu lengvą. Ir tada, jeigu trečiadienį gerai jaučiatės, tada trečiadienį arba ketvirtadienį galite tęsti toliau, priklausomai nuo to, koks yra jūsų režimas, bet po truputį įsibėgėdami, po truputį didindami krūvį ir jeigu pablogėjimo nėra, jeigu neatkrentate, jeigu imuninė sistema jau atsistačiusi per tas 3-4 dienas galite grįžti į įprastą režimą. Ar galima treniruotis, jeigu jaučiate peršalimo simptomus, peršti gerklę, kosėjate, yra sloga, tačiau temperatūros neturite. Šitoje vietoje jau reikia spręsti pagal savijautą. Jeigu savijauta nėra blogai, yra tik tai va tas dėl peršalimo diskomfortas atsiradęs, tada treniruotis galima, bet treniruotės tokiu atveju irgi neturi būti 100%, neturi būti sunkios. Kodėl? Todėl, kad organizmui reikia resursų kovoti su virusu, peršalimu, kas tai bebūtų. Atsistatinėti po krūvio, tai yra po treniruočių, irgi reikia resursų. Ir jeigu treniruotės yra sunkios, krūvis yra didelis, tai organizmui reikia daug resursų po to krūvio atsistatyti. Ir tokiu atveju tada nelieka pakankamai resursų kovoti su virusu ar peršalimu ar vėlgi kas tai bebūtų. Dėl to tokiu atveju treniruotės turi būti lengvos, na tokio palaikančio pobūdžio. Tai yra, jūs neturite stengtis per jas kažką pagerinti arba užauginti, bet va šiek tiek palaikyti. Tokios būtų rekomendacijos. Tikiuosi, liksite sveiki. Iki.